Aš tikrai manau, kad vaikinai sužais gerai. Pagaliau grįžo rinktinė vėl į Vilnių. Po ilgos pertraukos tikrai bus daug žiūrovų. Manau, susidomėjimas tikrai yra nemažas. Ir nuo šitų dviejų rungtynių būtent namuose priklausys, ko galima tikėtis iš rinktinės būtent šiame cikle. Manau, kad rinktinė tikrai gali būtent iš šitų dviejų rungtynių surinkti minimum 4 taškus. Strateginis partneris – Vilniaus miesto savivaldybė. Generalinis rėmėjas – Top Sport. Techninis rėmėjas – Kapa.